tarptautinio verslo vertybės, jos kinta ir šiai dienai darbuotojų sveikatinimas, darbuotojų saugumas, sveikatinimo programos įmonėse, verslo įmonėse. Tai yra ta tendencija, į kurią orientuojasi globalus verslo pasaulis. Nu, yra toks posakis, kad žmogus iki 50 metų gadina sveikatą, o po 50 metų pradeda taisyti. Tai vat pirmas reikalavimas – teikitės, kuo mažiau sugadinti iki 50 metų. Sveikatos iššūkiai yra vis daugiau darbo vietoje ir žinome, jog visą techniką, su kuria dirbame, tiek įmonės administracijoje, tiek čiame fabrike ar gamyboje, iš tiesų turi tam tikrą žalingą poveikį sveikatai. Yra problemos didžiausios stuburo srityje, tai yra kaklas, yra juosmenė nugaros dalis, per daug yra įtampos ir žmonės dažniausiai skundžiasi tomis įsitempusiomis vietomis, kadangi yra nejudrumas, tai taip pat klubų sąnariai, taip pat kojos tinsta. Sveikatinimas darbo vietoje, mankštos, tiesiog rūpestis savo sveikata, geresnė gyvenimo kokybei. Lietuvoje tai yra nauja tradicija ir galbūt nauja kryptis. Ir Lietuvos sporto universiteto nacionalinis sveikatinimo institutas kaip tik turbūt yra vienas ir iš pradininkų šitos krypties. Mes siūlome programą, kurią gali žmonės atlikti būtent darbo vietoje, tiesiog surasdami keletą minučių, 50 minučių atlikti per kavos pertraukėlių metu ar tiesiog pietų pertraukėlių metu. Aš manau, kad kiekvienas mes dušiai giliai galvojam, kad nuo rytojaus pradėsim kažką tai daryti. Ir tokio postumio visą laiką reikia. Tai čia tikrai būtų labai geras žingsnis kažką tai pradėti daryti. Pirmas žingsnis – tiesiog pamokyti darbuotojus išnaudoti darbo vietą, ne tik tai saugant sveikatą, bet net jie ir stiprina. Pratimai, kuriuos mes atliksime ir kuriuos pasiūlysime, yra tikrai labai paprasti. Juos tikrai manom atlikti bet kuriam. Ir tai bus atpalaidavimas kaklo, taip pat keletas pratimų ir kad suaktyvinti kraujotaką ir kojose, ir pagerinti būtent ir atpalaiduoti, ir juosmenį nugaros dalį ištempti. Dabar kaip ir populiaru rūpinti savo sveikatą, daugiau sportuojančių, aš nemažai darbuotojų, žinau, kad klubus lanko įvairius. Tai šiuo atveju tas toksai labai gerai man patiko, ypač tai tas darbe galimas atsipalaidavimas, 10-15 minučių mankštelė, kur tikrai pas mus darbas susijęs. Ne visų vienodas, bet daugumai susijęs irgi su tam tikrom įtampom. Manyčiau, kad keletą kartų per dieną, jeigu surastų bent 5 minutės ir atliktų tos kelius pratimus, kurie pamatys, kad jie tikrai jiems yra tinkantis, tai būtų idealu. Tiesiog kiekvieną dieną darbo vieta virstų ne tik tai saugia, sakysim, ne tik tai galbūt gerai apmokama, bet ir sveikatą stiprinančią ir sakysim, sveikatą tausojančią vietą.